Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas, sveiki visi. Gerbiamas ponia Audrislovai, kas, nu. Jūsų, kas jūsų skusta galvą liuliuoja pastaruoju metu, kokios problemos degina ją? Žinau, kaip būtų keista, šią savaitę iš jūs niekas manęs neliuliuoja ir niekas manęs nejaudina. Aš net... Bet aš šią savaitę labai ramus buvai, nieko nerašė apie Makraitytę Facebook'e. Žinai... Buvai geras vaikas. Žinok, aš netik, kad geras vaikas buvo, bet pirmas dalykas buvo visokių šeiminių finansinių reikalų. Šiaip tai aš norėjau parašyti. Aš norėjau atlikti dekonstrukciją vienos iš tų rakučio polėjų, kuri parašė savo tekstuką į Delfį. Ir kuriame iš esmės pirmas dalykas pripažino, kad vyksta informacinis karas. Nors tas tekstas, kuriame buvo, atsiprašau, paminėta, kad tik tai 5% dalyvavusių žydų žudynėse. Taip, jo. Ir antras dalykas ten ta, oi, plok, Mingailė. Jo, kažkas tokia Mingailė, man atrodo. Jo. Va, žinot, turbūt apie ką kalbėjau. Dedam nuotrauką, sveiks. Jo. Bet tenai buvo labai nuostabus pavyzdys, kaip yra manipuliuojama iš tos vat, rakučio polėjų pusės. Tai yra, iš esmės, vat, jeigu tą visą tekstą paėmus, nuvalius jį nuo nereikalingų žodžių, ką aš kaip redaktorius labai gerai moku daryti, tai lieka pirmas teiginys, kad štai yra gero tyrėjo disertacija, kurioje jisai išnagrinėjo 1000 maždaug biografijas ir nustatė, kad partizanų tarp jų buvo būtent ten tiek štai, gal 5%. Labai gerai. O toliau jinai užsipuola Daliaus Stanciko surastą kunigo Borevičiaus ar Borevičiaus liūdijimą. Amerikoje. Kuris teisme Amerikoje, liūdydamas visiškai kito lietuvio byloje, pasakė, kad jį į žydų gelbėjimo judėjimą, o tas kunigas yra pasaulio teisuolis, žydų gelbėtojas, kad jį įtraukė Noreiką. Ir čia yra, ir toliau prasideda tas griniausias ad hominem puolimas. Na, pradedant nuo to, kad, na, kaip čia galima tikėti kunigu, kuris greičiausiai liudijo todėl, kad turėjo išgelbėti lietuvį. Tai pirmas dalykas, tai ne apie Noreiką kalba buvo. Noreika tenai buvo būtent tame ir stiprumas to paliudijimo, kad ten kalbama ne apie Noreiką, tai yra apie Noreiką tiesiog iš kalbos užeina, nes Noreika tuo metu jau sušaudytas, viskas seniausiai. Tai pirmas dalykas, kunigui, net jeigu mes patikėsime, kad kunigas gali meluoti po priesaikos, tai nebuvo jokios intencijos meluoti, nes na, poreikio nebuvo meluoti apie Noreiką. Antras dalykas, o čia mes susidurėm su tuo, apie ką aš jau ne kartą esu kalbėjęs, apie Jonathano Haito prašytą kairiųjų ir dešiniųjų sąmonių skirtumus ir jų skirtingas vertybės visiškai. Tai yra, ką Haitas yra parašęs toj savo knygoje Right of Mind, jog dešinieji su kairiaisiais, arba kaip jisai rašo tenai, dešinieji su liberalais. Nesusišneka būtent todėl, kad pas juos yra skirtingos vertybių skalės. Tarkim, tokie dalykai kaip lojalumas, ištikimybė, tikėjimas liberalams nieko nereiškia. Pas juos, tai neegzistuojantys dydžiai jų sampratos. Ir todėl aš jau ir iki šito tos plokmingailė Jurkutai nebėros pavardė ir nekartą buvo sutikęs, kai buvo kalbama štai apie, kad pamanykit, kunigas paliudijo, tai čia mes dabar tikėsim. Vat visiems šitiem liberalam jų sąmoniai netelpa faktas, kad kunigo liudijimo galima tikėti vien todėl, kad kunigas liudija prieš Dievą. Randi, vat čia ir... Kunigas gali ir meluoti. Teoriškai gali. Kunigas nėra nei pusdavis, nei Dievas. Ne, teisingai, teoriškai gali, bet vis tik tai, jeigu mes paimsim tikimybę paprastas liudininkas, ir kunigas, kuris duoda priesaiką, padėjęs ranką ant švento rašto, dar pėdo senų laikų kunigas, nepamiršk. Na, va, tas, okei. Okay. Tai vis tik tai, na, netikėti tokių liudijimų, tai čia, va, gali tik tai, va, būtent... Tu kalbė apie tai, kad liberali sąmonė šiuo atveju atmeta bet taip, kokį taip, pasitikėjimą. Taip, taip, absoliučiai. Nors galima tikėti arba netikėti. Ta, o jiem iš vis šitas dalykas yra iš principo nepriimtinas faktas, kad galima patikėti kunigo liudijimu vien todėl, kad jisai liudija kaip kunigas prisiekęs prieš Dievą. Nes tokiu atveju jie turi priimti faktą, kad Dievas egzistuoja, o turint galvoj
tą karingą ateizmą, kurį demonstruoja visa Šimašiaus aplinka, tai jiems, jie jį greičiau nusišaus, negu priims faktą, žinai, kad viešpats Dievas egzistuoja, nes tada, jeigu Dievas yra, vadinasi, Dievas mato, ką jie daro, jeigu Dievas mato, ką jie daro, tai jiems pragaras garantuotas. Pagal tai, ką jie daro. Nepamirškim, kad vis tik tai yra partija, kuri teisiama už korupciją.